įsteigimo. Keletą galbūt faktų arba detalių. Minėtas centras bus kūriamas šalia šiuo metu sparčiai statomo pietinio aplinkelio, tai yra nuo Kauno Vilniaus krypties link Minsko krypties, netoli šalia Vaidoto geležinkelio stoties arba yra riba su Vilniaus rajonu, tai yra šalia Pagirių gyvenvietės. Bendra investicijų vertė bus apie 100 milijonų litų, didžiąją dalį būtent lėšų skiria Europos Sąjungos lėšos, tai yra 84 milijonai litų. Tikrai esame dėkingi pirmiausia esame bendrovė Lietuvos geležinkeliai, be abejo susisiekimo ministerijai, ministrui, visai komandai, kurie dirbo ne vienerius metus prie šio projekto, nes nebejotinai tokio logistikos centros radimas Vilniuje yra labai svarbus ženklas ir signalas visiems tiems, kurie norėtų kurti ir teikti paslaugas susijęs su pervežimu, krovinių perkrovimu ir būtent logistikos parkas suteikti tam visas įmanomas galimybės bei abejonės visiškai kitos kokybės paslaugas. Kartu tai galėtų būti galimybė, renginėjant šį logistikos parką, iškelti iš Vilniaus miesto centre esančių teritorijų įsikūrusias pervežimo logistikos kai kurias įmonės bei paslaugas, tam, kad Vilniaus mieste būtų kuo mažiau sunkiojo transporto ir kad jis būtent būtų ten, kur yra geriausiai organizuota transportavimo sistema. Privažiavimai, keliai, geležinkeliai ir suprantama su tuo susijusios paslaugos. Ir aišku, čia tik pradžia tų darbų, darbai neabejotinai vyks sparčiai ir naudą tokio logistikos centro pajus ne tik verslo žmonės, bet be abejo ir Vilniečiai, nes atitinkamas logistikos centro veikimas generuoja papildomas pajamas Vilniaus miesto savivaldybės biudžetą, tiesiogiai tokių pajamų, kurias mes gautume vien tik tai mokesčius, kuriuos susirenka tiesiogiai miestas, tai galėtų būti 5 milijonai papildomų pajamų kasmet. Ir lygiai taip pat svarbu, kad tai galimybė pritraukti papildomas kompanijas, investuotojus būtent į Vilniaus miestą. Šiuo metu jau yra vedamos darybos su keliom stambiom tarptautinėm kompanijom, kas pavadinimų negalime įvardinti, kol nėra susitarimų. Ir šiandien šis toks oficialus startas apvainikuoja tą darbą, kurį dirba ilgai, pakartosiu dar kartą akcinė bendrovė Lietuvos geležinkeliai, susisiekimo ministerija ir aišku Vilniaus miesto savivaldybė.